Pažiūrėkit, Išėjimo 20 skyrių 16 eilutė. Melagingai neliūdisi prieš savo artimą, skamba tas įstatymas. Tai jau visai kas kita. Melagingai neliūdisi prieš artimą. Tai reiškia, uždraudžia apšmeižti žmogų neteisingai kažkuo. Arba teisme melagingai liūdit, kad kaltininkas žmogžudys koks ar vagis ar prievartautojas išsisuktų. Šitą uždraudžia. Bet tai nekalbėk, tai yra visiškai du skirtingi dalykai. Tai jie pasidaro, norim, kad būtų gražu viskas balta pūkuota ir pasitaiso Dievo įsakymą. Atsiverskit katalikų katekizmą, ten nekalbėk netiesos. Atsiverskit šventą rašto Torą, kaip skamba įstatymas, melagingai neliūdisi prieš savo artimą, 20 skyrių 16 eilutę paskaitykit. Ir pasitaisė įstatymą. Kaip jiems patinka tas įstatymas. Krikščionys katalikai iš viso totaliai perrašė dekalogą. Totaliai perrašė dekalogą. Antrą įstatymą jie iš viso išmetė. Antras jiems nepatinka. Tiek pripešė, tiek pridarė visokių drožinių, visokių balvonų šventų. Ir jiems tai labai gražu psichologiškai, kelia tam tikras emocijas. Ir jie ką daro, į antrą įsakymą ir išmeta. 10 skyrius Išėjimo knyga, 4 eilutė. Nedaryk savo drožinio, nei jokio atvaizdo, to, kas yra aukštai danguje, žemai žemė, po žemė vandenyje. Ir paėmė ir išmetė. Žukt, nėra. Katalikų katekizme šitą įstatymą nėra. Antras įstatymas iš viso išmestas. Taip. Toliau. 4 įstatymą jie pakeitė. 4 įstatymą jie pakeičia. 4 įstatymas sako, atsimink šabato dieną, kad jie švęstum. Šabatą švęsti. Jie pakeičia į sekmadienį. Sekmadienį švęs, katalikų katekizme skamba. Ir tuo pat metu, jeigu atsiversim katalikišką Naująjį testamentą, po Mato 28 skyrius 1 eilutės yra paaiškinimas apačioj, katalikiškoj Biblijai ir katalikiškam Naujam testamente. Pagal Naująjį testamentą, skamba taip tas paaiškinimas, pagal Naująjį testamentą, pagal Senąjį testamentą ir pagal bažnytinį skaičiavimą šabatas yra 7 savaitės diena, o sekmadienis 1. Jie supranta, kad šabatas yra 6-dienis. Pasakė, šeštadienis yra šabatas, sekmadienis yra 1 savaitės diena. Ir pagal Seną, ir pagal Naują, net ir pagal bažnytinį skaičiavimą. Bet Dievo įsakymuose jie paima ir parašo visiškai kitą dalyką. Paimkim katalikišką kokį leidimą Naujojo testamentą, pažiūrėkit, Mato 28.1. Rašo, kad šeštadienis yra šabatas, paaiškinimas. Po Mato 28.1 apačioje bus rubrikas, paaiškinimas toks. Bet tuo pat metu atsiverčia katalikų katekizme sekmadienį švęsti. Tai kodėl sekmadienį švęsti, jeigu liepia šabato dieną švęsti? O šabatas yra šeštadienis. 7 įstatymą. Nesvetimauk. Jie irgi pakeičia. Nepaleistuvauk pakeičia įstatymą. Katalikų katekizme yra nepaleistuvauk. O nesvetimauk ir nepaleistuvauk tai yra 2 skirtingi dalykai. Svetimavimas pagal Bibliją. Pažodžiai skambas nesvetimoteriauk. Tai reiškia, nuodėmė yra tada, kada yra santykiai su moterim, kuri turi vyrą. Tai yra nesvetimavimas. O nepaleistovk, tai čia iki vedybinį, lytinį santykį ir taip toliau paprašau. Jie iš vis padarė ir viskas. Taip. Tas pats su 8 įstatymu. Kaip jau sakiau, perrašė. Nekalbėk netiesos pataiso. Įstatymas kalba, melagingai neliūdik prieš savo artimą. Melagingai neliūdik prieš savo artimą. Nesako už savo artimą. Jeigu, pavyzdžiui, aš paliūdžiusiu žmogus nėra toks geras, bet aš jį pagirsiu, kad jis jau net toks nėra jis, bet aš jį pagirsiu ne nuodėmė. Bet prieš, kad jį blogesniu negu jis yra padaryti, jau bus nuodėmė. O ne apskritai apie melą kalbą. Tokį dalyką. Ir žinoma, kad gautųsi 10 įstatymų, nes antrą išmetė iš viso. Kitus tik keitė, pusę dekalogo pakeitė, o antrą iš vis išmetė, kad daugiau tų drožinių galėtų pridaryti. Tai reikia daryti, paėmė 10 įstatymą ir dalina į 2. 10 įstatymas, paskaitysiu, kaip jis skamba. Visat gali žiūrėti Išėjimo 20 skyrius. Taigi 17 eilutė. Negei savo artimo namų, negei savo artimo žmonos, nei tarno, nei tarnaitės, nei jaučių, nei asilo, nieko, kas yra tavo artimo. Jie dalina.
padaro 9 negeis svetimo vyro ir svetimos moters ir 10 padaro negeis svetimo turto. Šitą padalino, perfilosofavo. Ir ne tik tai, kad padalino, padaro neteisingą įstatymą. 9 tas įstatymas jis neteisingai. Pasakyta, negeisi artimo namų žmonos negeisi. Artimo žmonos, apie vyrą nekalbama. Žmonos negeisi. Kaip tada Dovydas ar Saliamonas vedė daugiau moterų, ir pažiūrėkime, daug pranašų teisųjų, ir Gedeonas ir toliau vesdavo daugiau moterų, buvo poligaminė santuoka sudarė. Tai kaip jis vertė kitas moteris jo geisti ir daryti nuodėmę pagal 10 Dievo įsakymų. Ir tie dalykai vyko jau po dekalogo davimo. Kaip čia dabar? Pažiūrėkim, kaip skamba tas įstatymas. Išėjimo 20 skyriui. Negeis savo artimo namų, negeis savo artimo žmonos. Jeigu moteris geidžia vedusio vyro, ji nenusideda. Jeigu vyras geidžia ištekėjusios moters, jis nusideda. Moteris sulaužo tik šitą įstatymą, kunigų ir pakartotą įstatymą knygą papildo, tada, kai jinai svetimauja ir geidžia turėdama vyrą. Bet jeigu yra netekėjusi, našlė ir išsiskyrusi, nesulaužo. To įstatymą. Šitą sako įstatymas. Jie padarė supinę, kaip jiem atrodė geriau. Kad gražiau čia būtų, pinė. Praktiškai visas dekologas pakeistas. Su 2 problemos, su 4 problemos, su 7 problemos, su 8 problemos, su 10 problemos. Pusė dekologos perdirbo. Tai va, tokie dalykai.